El amor que caporal. Va, plaukų stilistas pirmiausia savo plaukus sutvarko. Aišku, pavogs tie klientai. Parodykim žmonėm priemonę, kuri padeda sukurti šlapio efektą. Ane? Mhm. Va. Bet dabar ir lakas atdavus. Jisai kaip užklijuos. Sustingins, užkies. Nu, tai čia tai iš vis čia. Čia cementas šitas. Labai gerai reikia fotosesijai, kad tvirtai būtų plaukai. Vis tiek man reikės persirenginėti. Tai man ir pas nerigas jis važiuoti. O paskui išsimti? Po to išsimsi. Gali ir iki pat fotosesijos važiuoti tenais į vietą. Jo. Ir jo labiau, žinai, išsitrauksiu septukus ir tuos plaukus biškutį bus galima judinti. Tavo ranką įkišt, norės pašiaušt labiau, pakelt. Dabar čia tau sutvirtinom, kad būtų. Super, labai gerai. Tam pirmam. Visada, kai yra kokia nors fotosesija, arba filmavimas, arba šou, aš stengiuosi būti su kokiu nors rūbu, kuris atsisega labai lengvai nusirengia, kad nesugadinčiau nei plaukų, nei makijažą. Važiuojam pas Neringą darytis makijažą. Makijažas bus nude, bet labai spindinčios akys. Dėsim tikriausiai šiek tiek auksinių detalių. Ir bus toks golden nude. Fresh. Ir ten visa kita, kas atrodo žiauriai, gražiai ir seksy. Ką čia Neringa dabar darai? Formuoju kreminiu būdu su priemonė, kuri yra stebuklinga, bet niekam neišduosiu kokia. Negaliu rodyti. Ir suteiks natūralų įvaizdį. Taip. Ne oranžinį. Svarbiausia. Tai vat, formavimui yra labai svarbu atkreipdėmėsi ne tik čia išsiformuoti, bet ir viską. Kai tepi pudrą pati namuose, svarbiausia nepasidaryti kaukės. O kad nepasidarytum kaukės, svarbu ką padaryti? Ką sakė? Svarbu pirma tinkamas atspalvis, ane pudras. Tinkamas labai svarbu. O antras dalykas? O nu tai ar aš make-up artist, ar tu make-up artist? Ausis užsitepti irgi va, būtų neblogai. Taip. O ne tik užsidėti, o tokį va, Ne, nu pasitaiko visi. Tai va, tai žinokit, kad viską ausis, kaklą. Taip, nes kaip pasukat galvą, pavyzdžiui, tai čia žinot, čia viskas matosi. Jo. Kaip visada išėmė mano mėgstamą tušą iš prekybos ir mekas. Jo. Dabar bandau tokį kažkokį. In extreme. Galiu atsukti, aš pabandysiu sufokusuoti. Nu, toks su tokiu kažkokiu keistu dangteliu. Nu, jo. Bet, vat, kaip dažą, prašau. Tokios ilgas blakstienas, kad Neringa nusprendė tik tai kelias blakstienas priklijuoti. Taip, dėl masės ir tam, kad truputį formą čia įpildyti stipriai. Nu, žinok, ne. Kaip gražu, negaliu, bet tikrai. Kaip aš savo gražiai atrodau dabar. Kas čia yra, Neringa? Dabar žiūrėk, Neringa. Žiūriu. Bet mes prisiminkim, kaip atrodo šitas makijažas. Taip. Ir va tokį darysim per mano vestuvės, gerai? Tai data kada jau čia? Datos dar nėra, bet jau turi makijažą. Svarbu, vyras yra ir makijažas. Taip, turim vyrą ir makijažą. Vat. Supratau. Gerai? Gerai. Gerai. Dėl. Tai va. Ir aš jau, kad nu, prisimintume. Taip. Žiūrėkit, ar matot skirtumą, čia truputį pridėti yra blakstienų, čia nieko nepridėta. Taip. Matosi. Kartais galima padaryti, kai jas labai natūralios. Labai plonytės, paksienytės, tikrai padaryti nu, visiškai neutralų įvaizdį, bet tuo pačiu sukurti truputį apimties blakstienas. Tik aš dar niekam nesakiau, ką mes čia darysim. Vaidai, tik. Fotografuojam laimės viršelį. Su Vilija. Su Vilija. Vilija, kur tu? Neringa. Mantas, kurio nėra čia, ir vaidai, žiūrėk, kaip man ranka dreba. Matai, kaip jaudinuos. Bet ne dėl to, kad išeis blogas rezultatas, bet dėl to, kad, nu, svarbu man. Bet gera komanda, tiesiog nuostabi komanda, tai viskas bus gerai.
viens penki. O, wow. Outfitas, oi. Paprakaitų žmogus. Labai gražu, iš tikrųjų viena gražiausia jaučiu fotosesijų, kiek aš esu turėjus. Ir kaip aš atrodo, ir makijažas, ir plaukai, ir viskas. Ir jie nėra labai brangūs, yra lespeksai. Jo, kiek jie kainuoja? Kiek jie kainuoja? Aš tam devynį, man atrodo. Aš galiu jas nusipirkti? Gali, aš turiu dar nusipirkti. Tiesiog jiems nešiu pinigus. Jo. 9-5 savo. Tai aš tau tada... Gerai. Man gražu. Žiūrėjau. Aš tau prakalėtų. Nesimėks. Nu, parodik, Vilija. Darom. Darom. Kaip ir paskutinis autos. Tai mes čia, o kiek valandų? Žiūrėk, Vaidas, koks laimė. Labas, darytis. Labas. Seniai matėme, Zaro. Neringa jau išeina, tai mes turim dabar pasidaryti bendrą nuotrauką visą. Mūsų visą komandą. O, gal visai gerai. Ir čia, ir čia. Palauk, čia nesimato. Visokia. Pasakom, kad...
faina buvo fotosesija. Buvo labai faina. Labai gražu. Žiauriai, žiauriai gerai. Bus gražu. Ačiū labai Viliai už outfitus, Vaidai už gerus kadrus. Tikiuosi, kad gerus. Neringai už makežą, man tai už plaukus ir žodžiu visai komandai. Labai labai džiaugiuosi šitą fotosesiją. Tikrai labai. Once now, baby, but I'll never let you in again. I let you get to me once now, baby, but I'll never let you in again. I let you get to me, I let you get to me, get to me.